kokybišką aplinką. Tikrai širdis džiaugiasi matant jaunimą, ką darys Labą dieną, jaunimas. Labą dieną. Na, tikrai graži šventė šiandien. Gal diena šiek tiek apniukusi, bet puikiai graži šventė. Tai yra diena be automobilio. Jūs žinot, yra toks geras posakis, visą laiką naudojama. Tai ką nors sako, neišradinėk dviračio, jis išrastas. Taip iš tiesų, dviratis yra seniai išrastas, reikia tik jo naudoti. Ir labai džiugu, kad jūs to naudojate. Taigi, norėčiau palinkėti jums tikrai geros kelionės Utenos gatvėmis, Utenos šaligatviais. Važiuokit saugiai, atidžiai ir parodykit pavyzdį visiems. Visiems tie, kurie nesinaudoja dviračių, kaip labai švaria, ekologiška tokia priemonė, transporto susisiekimo priemonė. Taigi sėkmės jums ir geros kelionės. Gal palinkėtumėte tiem, kurie nevažiuoja šiandien su jumis dviračiai? Dažniau jie tai važiuotų, ne kitaip per šiandien dienas. Tai į darbą važiuojate dviračiu, bent kartais?
Nevažiuoti. Bet nuo šiol tai važiuosit? Turbūt. Kaip sekasi važiuoti? Ačiū, neblogai. Karšta. Ar važiuojate į darbą kada dviračiu? Ne, bet ežere maudausi rytais. O tai gal pėstute į darbą vaikšto? Taip, kartais. Kalnu. Ko palinkėtume tiem, kurie šiandien su mumis čia nevažiuoja? Ko palinkėti? Kad atsirastų vidinis poreikis ir sunku pavydės, kad o taip, o mes važiuojam, o jie sėdi kažkur biure, o gal dar kur nors prie popierio. Ar tiesiog šiaip savo kininiauja. Dažnai dviračių važiuoja? Nu... Taip jo. O į mokyklą ar dar kur nors su dviračiu? Ne. Pėstute vaikšto? Jo. O visuomeninių transportų naudojate? Ne, bet dieną. Kaip organizatoriams sekasi? Dalyvių nemažai. Ar patenkinti? Patenkinti. Oras gaivus, važiuojam gerą. Dažnai važinėjat patys dviračiais? Pati važinėjau. O į darbą? Į darbą, ne. Pasipaldysiu, ne. O į darbą kuo, pėstute ar automobiliu? Automobiliu tenka, bet dabar tikriausiai po šitos akcijos pasitaisysiu. O visuomeninių transportų naudojatės nors kiek? Ne, ne. Ko palinkėtumėt tiem, kurie nesudalyvavo šiandien akcijai? Tai palinkėčiau labai gailėtis, kad nesudalyvavo ir imtis mūsų pavyzdį. Jaunimas, kaip sekės važiuoti? Labai. A dažnai važinėjai dviračiai? Taip. A nuo šiol daugiau važinėsi? Taip. A visuomeninių transportų tenoj naudojate? Taip. Kaip jums patinka tokias akcijas? Visada už. Ar manot, kad padeda kažkiek tai? Padeda. Drausmingumai. O patys ar važinėjat kada? Sėdat ant dviračio? Kartais. Anksčiau dažniau šiuo metu retkarčiai. O Utenoj nėra, pavyzdžiui, su dviračiais policija, kad turėtų? Utena dviračių neturim, dabar turim tik tai motociklą. Šiaip didesnios miestuose, kurortiniuose, teko girdėti, kad Palangoje yra. O pats, jeigu šiandien netektų dirbti, nereiktų dirbti, ar važiuotumėt į tokią akciją su dviračiu? Jau noriu. Bet tenka dirbti. Pravėsim akciją, pažymėsim dviračius nuo galimų vagišių, kas, manau, ateityje gali pravesti, jeigu kartais pavoktų ar ką, tai prašom tada kreiptis jau. Bet aišku, geriausia, kad nepavoktų.